visą naktį lyjo, ryte lyjo ir jau pradėjau nerimauti, kad neišeis man Atlanto keliu pravažiuoti su dronu, bet biškį devisis praputi. Nežinau, kuriam laikui man iki Atlanto kelio yra 2 geros valandos kelio, labai arti. Kas nežino Atlanto kelio, tai čia turbūt vienas populiariausių, žinomiausių kelių Norvegijoje, tai paguglinkit. Aš visai šalia jo. Tai labai noriu aš juo pravažiuoti su dronu, kad mane sektų. Bet jeigu lis, tas bus neįmanoma. Dabar nelyja, tai gal išeis iki lietaus susisukti. Nes šiandien rodo visą dieną lietų, kas tikrai manęs netenkina. Būtų šiaip eilinis koks kelias, tai man zin. Gali lyti, bet Atlanto keliu tai tikrai noriu drono vaizdų. Nu tai ką, bandom pasiekti Atlanto kelią ir tikėkimės nelis. Nu ir ką tu pasakysi, priešais Atlanto kelias ir pakankamai giedra. Super, super. Bet dar aš važiuosiu tokiu ratu, kad tai man iki jo dar 5 km. Saulius sakė, prie Atlanto kelio tikrai yra daug šansų pakauti skumbrės ar dar kažko. Bandysim. Čia daug žvejų. Visi čia kapoja tą žuvį. Atlantas pravažiuotas. Nu, dar čia jo liko, tiesą sakant, truputį, bet jau nedaug. Dabar bandom ištraukti kokį žuvelioką. Visi ribokina, kai kurie ištraukia skumbrių. Aš pabandysiu ne nuo tilto, o gal ant šitą akmens užlipti, tada mesiu. Čia srovė tai gera. Aš čia labai daug žolių prie to kranto. Gal visgi čia pabandysiu, kad jiems ten nesimaišyčiau. Blembo pamėčiau, mano kiam gramų pilkeriuką tai tiesiog keliai viršo, šiandien kiek srovė. Manau, pabandysiu geriau va prie to vyro nueiti, gal daugiau šansų. Nes čia reikėtų kokio, nežinau, 8 gramų pilkerio. Arba visai kitokios sistemėlės. Šitas per lengvas yra, čia tik 40.
30 gramų pilkerį, tai neša kaip plunksna. Čia jeigu nori pagauti žuvį, reikia, kad pilkeris būtų kuo arčiau dugno, tai... Man atrodo, jau viskas aišku, kaip šita žvejyba baigsis, kaip ir visas kitas. Dar pakeičiau lokaciją ant tilto. Bandau čia biškį šonę pakraštinę, taip neša mano pilkerį, bet vis tiek tušė. Ką užkabinu, tai tik tai žolės. Bet šitai dėduliai tai gerai sekasi. Jau pilna kiberą skumbrių pritraukas. Bet pasiežiu sistemėlę skumbriam pritaikytą. Nothing, totally nothing. Nice. Magic hooks. Yeah. This one, very good. Only the black and a little red. You can buy it in the store. But I saw that most you catch caught on the pilker. No, mostly this next one. Yeah. Because the fish, they think this one will take this one, and they think this one is the food. Yeah. They go for number two. to attract. Yeah, so you should have this is a mackerel tackle, they call it. Yeah. So it's special for mackerel, but also the bullfish. Yeah. They love this one. Full buckets, nice. Oh, yeah, this is, yeah, nice size this one. Mm-hmm. Nice size. Nice size. All right. I change to a little bigger hooks now, because I like maybe also a little bigger fish. But still not. I heard that on that road, it's many chances to caught. Yeah. Something, but not for me, not today. Not today. Tuščia žvejyba, vėl. Na, aš gal geriau dviratį minsiu, negu žvejos šitoj kelioniai. Man tas truputį geriau sekasi. Tik dar lyt pradėjo. Na, bet vakar išsitraukiau erkės. Šiandien tikrai sujauta apie visą laiką. Gera. Tas džiugu. Gal nepasigavau laimo ar encefalito. Nors nuo encefalito pasiskiepijas. Negalėjau kameros ištraukti, nes realiai visą laiką lyjo. O gaupro-škė buvo išsikrovus. Tai dabar nustojo lyti. Ir jau numynės beveik 63 km ir dar be pietų. Tai jau alkanas, piktas, kaip vilkas. Bet kavinė už 2-3 km, tai sėsiu, gal kažką karšto užsisakysiu ir sumontuosiu vlogą. Tai pats tas. Tai gerai, kad šiandien nėra kažkokių ypatingų sukilimų. Tai pakankamai ramiai aš per tą lietų važiuoju, dar nepuškuoju įkalnes. Bet visas dangus apsitraukęs. Tai man labai pasisekė, kad per Atlanto kelią užtaikiau, kada nelyjo ir praskridau su dronu. Žiauriai pasisekė. Nu ir štai, pagaliau, kažką radau. Kavinukė. Tik kiek mes jie turi rozečių. Ir bunpresas. Bet kas gerai čia Skandinavijai. Nu, jo, ir Suomijai, ir Norvegijai. Tikrai yra nemažai parduotuvių. Nu va, kaip tokia, Rematausen, kaip pas mus būtų iki, Maxima. Ir yra viduj kartais staliukai, mikrobanginė, gali savo maistą atsinešti, pasikraut kažką. Tai ir daug kur, taip tikrai. Stapteliu, tai labai patogu man. Tai aš manau, pirmą parduotuvę apžiūrėsiu. Gal čia yra, neverta man į kavinę eiti. Nope, tik vienas suoliukas.
manęs visai netenkino. Bet ir tai va su rozetė, gali kažką pasikrauti. Bet man staliuko reikėtų. Einam į kavinę. Tai visgi užėjau čia nais į kavinę, užsisakiau vištienos su salotom ir man dar atnešė karštos duonos su sviestu. Tai sako, čia tau. Prieš tai paklausė tas vyrėjas, dviračiu čia važiuoju, jo, sakau. Taip pakaus niekur čia važiuoju. Turbūt patiko jau mano kelionė. Pirmą pavalgysiu, nes žiauriai alkanas, o po to sėsiu prie video. Pavalgiau, sumontavau vlogą. Šitą pizzeriją dirba iki 7 vakaro, dabar po 7 viena. Tai manau, tai čia man nespirs. Tai viskas, pakojosi savo visus laidžiukus, visai nemažai pasikroviu. Ir dar pusantros valandos šiandien pavažiuosim. Bet ten kiek debesi žemai, hebra. Visiškai žemai. Į akis lenda. Todėl ir lie visą dieną šiandien. Debesinė, važiuoju. Čia grynas katerių, laivų, jachtų parkingas. Lietuvoje taip nepamatysi. Nu, grynas parkingas. Sorry, biškų žarsau, kamerą. Galiausiai atvykau į Molde miestelį ir iš čia yra keltas į Vestnes. Tai dabar važiuoju tikrinti, ar čia nakvosiu, ar kelsiuos keltu. Tas man būtų tikrai geriau keltis, nes ir to ir ryte tada nereikėtų laukti kelto ir bla bla bla. O Lesundė turbūt dar vienus lietuvius aplankysiu. Tai jeigu viskas bus gerai, bus gerai. Bet matau, kad jo. Man reikia keltis į Vestnes. Ir keltas yra 21.12. O dabar tik 20.05. Nu tai va, žodžiu, turiu 20 geras minučių. Tai panašu, kad čia labai produktyvi dienelė. Nemažai kilometrų, vlogas montuotas ir dar persikelsiu keltų. Kas gali būti geriau? Tik tais pats orelis, ne koksai. Tai ir keltukė. Laukia. Tiesą sakant, neskaitant to kelto, kai kėliausi iš Talino į Helsinkį, tai šitas keltas turbūt vienas didžiausių apskritai. Daugiausiai mašinų talpino tų vietinių keltų, tai didesnį nebuvo kėlėsis. Pažiūrėsim, kiek čia jis užtruks. Jau tamsu. Jau daug nevažiuosiu, tik kad plauksiu ir stosiu kažkur nakvoti. Ir galiausiai atsibeldžiu į palapinę, tiksliau į tokį lauką, ieškau vieno vietoj, kitoj vietoj, tokį prabangų rajoną pravažiavau, nieko neradau, tai kažkur ant lauko prie kelio stojau, jau dzin buvo. Tai dabar 11:30, pavalgiau varškės, bandelių, nemažai šiandien nuvažiavau, apie 92 km, jei neklystu. Tai tokia produktyvi diena. Žiūrėsim, kaip rytoj. Rytoj apie 70 laukia. Ir bus Lesundas. Jo, einu ilsėtis. Visas pusiau permirkęs. Nemažai daiktų taip pabrinko nuo drėgmės. Tai... O rytoj iki nusimato lietus. Nu... Nieko, išbrisim iš tos drėgmės. Anksčiau ir vėliau. Viskas išdžius. Tai... Saldžių. Iki.